Šeštadienį švenčiama jubiliejinė 55-oji fiziko diena. Tai didžiausia Lietuvoje rengiama studentų šventė. Pagrindinis renginio akcentas – Gedimino prospekte kartu su studentais žygiuojantis dinozauras. Eisena tęsis iki Vilniaus universiteto filologijos fakulteto. Pasak šventės organizatorių, dinas ten keliauja prisiekti amžiną meilę. Fidi šventė rengiama nuo 1969 metų, o 2022 fiziko diena buvo įtraukta į nematerialaus kultūros paveldo vertybių sąrašą, kuriame įrašytos tradicijos yra saugomos ir branginamos kaip šalies tapatybės dalis.